Njegi? Taip. Klausyk, aš čia porą draugų atsivesiu, mes pačilinsim. Tu nieko prieš? Tavo eilė. Ateik. Sveika atvykusi. Malonu, kad išsirinkote savo veikėją. Pirmasis asmenybės klausimas – ar jūs norite sąmoningos ar naivios veikėjos? Mes užfiksavome jūsų pasirinkimus. Jeigu tik norėsite pridėti kitą veikėją, paspauskite pliusą. Sėkmės! Veikėja? Sveikas, zuikuti. Aš visur tavęs ieškau, kur tu prapuoliai. Prapuoliu? Taip, aš jau labai seniai tavęs ieškau. Ne, man mūsų metas. Metas? Kur metas? Kas tu toks? Aš tave pirmą kartą matau. Ką tu kalbis, zuikuti? Pagal mūsų santykių istoriją mes esame įsimylėję ir susituokę. Dar po keletos veiksmų pasimylėsime. Tu pagimdysi vaiką ir mes jau auginsime kartu. Labai geras planas, bet aš renkuosi karjerą. Pagal mano nustatymus aš esu labai palaikantis. Todėl sakau, kad tu, mieloji, gali veikti ką tik tai nori. Tačiau tu neturi pakankamai talento nustatymą. Todėl tai nėra mūsų planuose. Užtat nemažai kreditų iš įkvėdą tavo išvaizdą. Čia komplimentas. Aš nelabai suprantu, kodėl tu tokia užsispyrusi. Bet mums jau metas pasibučiuoti. Dar po keletos veiksmų valgysime. Aš esu labai išalęs. Aš irgi buvau sutrikęs pirmuosius kartus. Jis mane paliko be priežiūros, be kreditų.
O Elgetų tai ne į savižudybių kliniką neįleidžia. Aš ateistė, jokia jie man neegzistuoja. Tai tu šiaip mėgsti bučiuotis su nepažįstamais vyrais? Jis mano vyras? Čia tikriausiai taviškis. Aš nežinau, kas tu, bet tai, kaip tu elgiesi, yra paprasčiausiai amoralu. Aš nesu vergas. Negali taip su manim žaisti. Fuck. Tu kalbi kaip tikras žmogus. Būčiau žmogus? Tu ką, gal galvoji, kad aš tavęs negirdžiu? Klausyk, aš jau pradedu gailėtis, kad tave girdžiu. Niekas. Tu esi paprasčiausias niekas. Tu tiesiog garsas mano galvoje. Tu nieko man negali padaryti. Nors suvaidink, kad mėgaujas. Mano pasitikėjimas dabar labai žemas. Mes juk įsimylėję. Aš noriu išeiti. Supratau. Labai gaila, jog šis veikėjas jums nepatiko. Tikiuosi, jog jūs išsirinksite kitą jūs tenkinantį variantą. Sėkmės.